nelabai įtemptos, bet rezultatas toks, kad atrodo įtemptas. Pasakyčiau, ir daug neblogų dalykų, bet yra labai daug taisytinų dalykų. Visų pirma, atsinešimas į darbą, ne 30-35 minutės, bet visas 40. Na ir kai kurių žaidėjų, sakysim, tie taktiniai sprendimai, man vis nelabai suprantami, gal kaip tai pasakyčiau, ar jos galim išmokyti ar nebus matyt, bet negalime žaisti taip pat pirmų 5 minučių ir paskutinių 5 minučių, turint plus 17 ir neišsaugojant šito rezultato nėra gerai. Na bet šiandieną gal sakyčiau, kažką padaryti aš ir negalėjau, nes nepažįstu nei žaidėjų, nei kiekvieno šių žaidimo stiliaus. Ir man šios rungtynės buvo daugiau reikalingos man pačiam, negu matyti komandai, kad suprasčiau, kas ką gali. Na, neblogai, kad gavosi įtemptas galas, nes Lietuvos čempionate daug tokių rungtynių bus, kur įtempti galai. Tai irgi kažkokia pamoka, kaip žaisti galus. Na ir norėčiau išskirti Šiaulių komandą, šiandien labai gerai pataikė. Sakysim taip, iš 4 ketvirčių 3 galinius metimus, 2 tritaškius ir 1 dvitaškį. Šiauliai sugebėjo pelnyti. Tai yra blogai mūsų atžvilgių, kadangi turim žaisti iki galo kėlinių, iki galo rungtynių. Ar galima sakyti, kad šiandien jau eksperimentavo? Na, aišku, negaliu žaisti tokių rungtynių su 7 žaidėjais. Mes turim duoti Loganui pailsėti, kadangi jisai žaidė kiek čia tas 8 minutės. Kadangi jisai paskutinės 2 rungtynės žaidė, vienas rungtynės 39 minutės. Su Žalgiriu 307, su Zenitu 309 ir mes negalime jo nukankinti, dar viskas prieš akis, bet kita vertus, manau, kad Lietuvos rytas kur kas pajėgesnė komanda už Šiaulius ir mums nereikia naudoti savo lyderių, vat, būtent tokiose varžybose, ką ir dariau. Nežiūrint tai, kad rezultatas sumažėjo nuo plus 15 iki plus 5, kažkokių keitimų nedarau, leidžiau žaidėjom patiem išsikapanoti iš tos situacijos. Na, džiaugiuosi, kad laimėjau. Kalbant apie žaidėjus atskirai, kažkas nustebino, gerąją, blogąją prasme, šiandien vis tiek dar kad reikia juos pažinti ir taip rungtynių įtampą. Na, aš manau, vis tiek rytas komanda kuriama, sakysim, tuo pagrindu, kad žaisti Europos taurės, sakysim, prie kažkokių pasikeitimų, kaip buvo anksčiau, netgi gal bus galimybės, jei ne šiemet, tai kitais metais papulti į Eurolygą, nes ten visokių kalbų sklinda. Bet su tokiu, kaip sakyt, minkštumu ir tokiu agresyvumu bus sunku žaisti tokiam lygiui. Ir čia suprantama, kodėl nebuvo išeita toliau į kitą etapą Eurolygos, nes visi žaidžia kur kas agresyviau. Vengimas kontakto, vengimas tų pasistumdymų. Krepšinis yra kontaktinis žaidimas. Ir daug, kur mes visi matom, aišku, nenoriu taip aukštai kilti kaip NBA, tengi praktiškai viskas vyksta kaip bokse. Daug žaidėjų pas mumi vengia šito viso, nori paprasčiausia pabūti aikštelėje, taip negerai, taip nebus. Mes turim šitą išgyvendyti, mes turim duoti agresyvumą, jėgą, nes mūsų laukia ne Šiauliai, mūsų laukia, sakykime, tas pats Žalgiris, mūsų laukia Klaipėda, mūsų laukia Utena, Panevėžys, ten vyrai moka žaisti. Taip, kad darbo nemažai, nuo ko pradėsim, bus matyti. Taip, ten kalbant apie dabartinį žaidimo pradžią ir būsimą, tai labiausiai norit įvesti agresyvumą savo komandą žaidimą? Su pirma, gera gynyba, kova dėl atšokiusių kamuolių. Nemanau, kad mes nepajėgus nuimti 20 daugiau kamuolių negu Šiaulių komanda. Mes lygiai sužaidėm. Paprasčiausia, žaidėjai nesikoncentruoja tam. Antra, noriu pagreitinti žaidimą, noriu, kad bėgtume į greitą polimą. Kelios greitos atakos buvo, bet kelios yra mažai. Norėčiau, kad vidurkis būtų per rungtynės 20 greitų atakų. Nenoriu grįžti, kaip mes žaisdavom su kita komanda, bet mes su Chimkais darydavom 24 vidurkis greitas atakas. Noriu pagreitinti šitą žaidimą. Krepšinis nėra vargas, krepšinis yra grožis. Grožis greityje, sprendimuose ir norisi šitą padaryti. Bus matyti, ar šitie žaidėjai sugebės tą padaryti ar ne, bet ta kryptimi mes dirbsime. Bet ir kalbant labai ambicingai, yra to ambicingumo, nepasigendant savo auklėtinių naujų žaidėjų?
Žaidimai, apie Lietuvą ir vakar. Ką turit omenyje ambicingai? Kaip ir sakėt, kad tokia komanda šiek tiek pasėdusi, emocinė prasme. Taip, šiandien buvo truputėlį gal geriau. Aišku, aš suprantu, šios rungtynės kažkokios atsakomybės jos neturėjo. Žaisti dėl papuolimo į tolimesnį etapą Europos taurį. Žaisti su Žalgiriu, kur yra prestižinės dvikovos. Ta atsakomybė yra labai didelė. Tas spaudimas didelis iš visų pusių, iš trenerių, iš šeimininkų, iš žiūrovų. Ir žaidėjams sunku tą daryti. Tas ambicijos, kokios norėtųsi, kad komandos lygis, emocinis lygis, energetika būtų to lygio, kad jie nevargtų su Žalgiriu, kad jie nevargtų su Zenitu, kad jie pajaustų džiaugsmą iš krepšinio, nes krepšinis geras žaidimas.